nuostabu. Ir labai smagu, kad yra Sauliaus paroda su tais balonais. O mes iš tikrųjų labai seniai pažįstami ir aš noriu pasakyti, kad tiem, kurie nežino Sauliaus Kvietką, čia yra kaip fotografas, mes jį pažįstam kaip juvelyrą ir už tai šiandien, aš tai nuolat nešiuoju šitą papuošalą, čia yra jo darbas. Šitą segę yra jo darbas. Šitie auskarai yra Žemutinės pilies radinio kopija, jis yra nuostabus menininkas, šitas žmogus. Už tai labai ačiū, labai džiaugiuosi, kad mes čia pakliuvom dėka pono Turčinavičiaus. Ir už tai, ir kadangi mūsų jau, kaip sakoma, paskutinis muzikinis žodis, tai aš leisiu savo pasidžiaugti ir padovanoti jums tokį mūsų surėmį kalendorių. Ir muziejui, ir savoje. Pasvetinė daina ir tada jau avivalus ir vaikystė. Thank you.